Ji yra užderinta tokio Makso. Maksas yra grįžęs iš Amerikos, ale bachuriukas, ir jisai dabar nori tiesiog labai trumpų santykių, už kurios jie gali sumokėti, jau yra sutarta, kad tu mokės $1,000. Bliamačiai, už $1,000, tai ir aš, kaip jau čia... Jau aš Maksui padaryčiau, bet ką už $1,000. Tu esi per 2 valandas nuo gero Motorola. Ar tu ne... Ta prasme, atrodo, $1,000, tai tu Motorola pastatyk, bet tokių gerą Vespą, ne, išeina už 2,5 naudota. Išeitų. Išeina raudoną. Tai tipo, ten porą valandų net... Tu esi porą valandų nuo Vespos. Čia turėtų būti Vespos jaučiu reklaminis šūkis. Esi porą valandų nuo Vespos. Be to atsiveža savo alkoholį ir dar cigarečių, tai įsivaizduok. Jo, tai va tai viskas laiške parašyta, to jau užkrosi kompą sakau. Kažkas čia skambina, klausyk. Gal atsiliepk? Galiu. Alio, kas skambina? Čia, Domantas, norėčiau jums nusiųsti tokią žinutę, kad jūs pralinksminti. Žinok, palauk, išklausom nuo jaunuolio. Nu, Domantai, kokią žinutę, sakyk? Na, žinutę paskambinti draugai mano. Jo, tai radistai.lt, užpildyk anketą, gerai, Domantai? Kokioj čia vietai, kad pildyt? Radistai.lt, vidury pamatysi... Raudonas taškas. Raudonas taškas. Spalvas. Aha. Šaunuolis. Ačiū. Gerai. Iki šaunuolis. Хороший барсик. Dėdė Katleris pliupo juokais. Jūs jau trенируojatės, kaip vaikų turėsite. Абонент, которому вы звоните, находится в отличном настроении. Ничем не напрягается. Малышка. Получает удовольствие от жизни. Пожалуйста, не платите. И не грузите проблемами. Kodėl rusiškai šitą šnek? Alio. Alio. Labas. Labas. Katrina. Taip. Čia Maks, kaip tu? Gerai. Ar lauki vis manęs dar? Biškai užsnudusi buvau. Rimtai? Tai tave reiks pažadinti iš miegų? Aha. Nu, aš nežinau, aš dabar galvoju, važiuot ar nevažiuot pas tave. Kaip tai galvoji? Nu, dar kažkaip taip. Neįtikinai manęs iki galo. Ar tikrai tu nori? Kodėl? Atvažiuok. Susipažinsim. Susipažinsim? Tai ką man atsivežti? Tai... Pinigų? Pinigų? Tai kiek tu pinigų nori? Daug. Nu tai sakyk, man suma daug, nėra daug. Doleriai sakyt? Gali ir eurais, jei nori. Nežinau, kaip tau patogu. Gali doleriais sakyti, iš tikrųjų. Šiaip tai man patogu doleriais. Ne, šiaip aš masažus erotinius darau, tai galėtume kaip ir, ne tai, kad tu man ten duotum, bet galėtum padaryti taip, kad tu išsirinksi kažkokį masažą. Ir... Aš, žinai, nežinau, ar noriu masažą. Aš nenoriu aš tų masažų ir visko esu tiek gavęs, žinai, Amerikoje, aš Toronte gyvenu. Tai aš noriu kažko netradicinio, žinai, tavo balsas man toks geras. Jis toks primena, žinai, kažką man primena, aš nežinau, vaikystėje kažką girdėta. O, vaikystėje? Kažką vaikystėje, aš nežinau, ar mokytoja kažkokia, bet tas... Toks tavo seksualus balsas. Klausyk, aš norėčiau pas tave atvažiuoti ir su tavim pabūt, bet aš noriu, kad tu išpildytų mano svajonės. O kokios tavo svajonės? Nu, aš taip negaliu vardinti tos svajonės, bet aš noriu, kad tu... O tu gali būti grubesnė biškį? Galiu. Turi kokių nors įrankių ar kažko tai? Ne. Tai gerai, aš šaliką turiu. Kas bus gerai. Gerai. Ir aš noriu, kad tu, kažkaip man patinka, kai vadina mane vardu.
Ačiū. Maksas tipo, jo? Ne, Maksis. Šiaip mane koks tavo vardas? Amerikoje, nu, mano vardas Maksas, bet Amerikoje mane vadina Golden Shower. Ką? Golden Shower. Nu taip, auksinis toks. Lietutis, dušiukas. Žinau. Ne, aš tokį nedarau. Aš galiu daugiau pamokėti. Jo, bet aš nedarau. Ką tau sunku kalbėti su manim? O ką tu gali daryti? Kas įeina į tavo programą? Na, tik masažas darau. Striptizą galiu pašaukti. Striptizą. Nu, gal visai nieko. O kaip tu atrodai? Nuotraukos yra apie mano. Nu jo, bet tos nuotraukos, žinai, kartais. Na, aš vat neseniai daryta tą nuotrauką, kur pirma nuotrauka. Čia tu? Taip. Wow. Labai gražiai. Tai kiek mane palaikytum pas save? Kiek galėčiau pabūt pas tave, sakau? Nežinau, susitartume. Gali paimanuot. Kaip? Gali paimanuot, sakau. Kaip, taip, va? Aha. Dar. Dar, Kotryna, prašau, užves. Mane kinga. Ko tu, tai aš kai atvažiuosiu, dar bus juokingiau. Užvesk mane, aš dabar taip dvėjoju, žinai, gali paimanuot, prašau. Padaryk dėl manęs, aš tikrai, žinok, nepagailėsiu tau. Kotryna, prašau. Prašau, Kotryna. O taip. Taip, Kotryna. Taip. Seksas telefonu? Drąsiai galėtum būt telefonistė. Jo, rimtai? Tikrai. Reikia pagalvoti apie įsidarbinimą. Nu, žinok, drąsiai galėtum būt. Žiauriai nuobodu iš tikrųjų. O tu toli gyveni nuo šiaurės miestelio? Ne, aš Antakalny gyvenu. Super. Sapiegos 4. Tai man tik tai alkoholio atsivežt, kažką tai, sakai, cigarečių dar, maisto nenori, vakarienę tu valgiai, užsisakyt gal kažką? Ne, maisto nereikia. Kudutė nevalgai? Ne, žinok, ne kudutė, tokia, nu, kaip Bulkutė? nuotrauka tokia, bulkutė, jo, bulkutė. Jo. Man patinka paršiukai. Bet tai žiūrėk, mes vis tiek, jeigu atvažiuosi, tai gal nepradėsim iškart kažkokį filmą, pažiūrėsim pradžią ar kažką. Ne, tai žinoma. Aš nemėgstu taip, žinai, iš karto greitai eit prie reikalų. Aš irgi nemėgstu. Mėgsti teaserius? Mėgstu. Man labai patinka, kai tyzina mano žiedinį raumenį. Aha. O tu seniai už to užsiminėjai dalykų? Porą metų. Tu kiek dabar tavo metų klausyk, aš galvoju, kad tau 20? Ne, man daugiau, man 28. Oi, tu labai jaunai atrodai. O jeigu aš tave įsimylėčiau, draugautum su manim? Nežinau. Esi ant arklio judinėjus. Kam? Esi ant arklio judinėjus. Ne. Pauk, man skambina, perskambink man gerai. Klient skambina? Kažkas skambina, aha. Nežinau, kažkas skambina. Gerai, iki.
Žinai, kas įskambin? Draugelis.